Pirmadienio popietę ant Baltosios Rožės tilto surengta spaudos konferencija, kurioje pristatyta šių metų Alytaus miesto gimtadienio šventės programa. Alytiškiai savo miesto 440-ąjį gimtadienį minės 2 dienas – birželio 19 ir 20. Kokie renginiai ir reginiai vyks, žiniasklaidos atstovams pristatė šventę organizuojančios Alytaus miesto savivaldybės vicemerė Jurgita Šukevičienė ir Alytaus kultūros centro direktorė Indrė Mikelionytė Pranculevičienė. Antroji miesto gimtadienio šventė vis dėlto dėja, bet COVID fone. Tiesiog, na, pernai buvo išties gana kukli, šiemet, ko gero, na, šiek tiek galbūt ryškesnė, tad, na, kokie didžiausi iššūkiai teko organizuojant šiais metais šventę. Taip, tai tikrai lyginant su pernai metais, tai jau džiaugiamės bent tuo, kad kažkaip labiau turtingiau minėti miesto dienas apskritai galėsime, nes ilgą laiką gyvenome, na, tokioje kaip nežinioje ir atrodė, kad miesto dienų apskritai gali nebūti priklausomai nuo COVID situacijos. Paskui truputėlį gerėjant situaciją ir laisvėjant karantinų jau pažiūrėjome, kad kažką galėsime nuveikti kartu su alytiškiais. Na ir iš tikrųjų džiaugiamės, kad antrus metus, kaip sakėte, antrus metus, tačiau šiais metais ta miesto šventė jau galės būti platesnė ir šiek tiek didesnė. Tačiau, laikantis visų saugumo reikalavimų, iš tikrųjų kviečiu visus alytiškius dalyvauti šventėje, tačiau laikytis reikalavimų, būti sąmoningiems ir supratingiems. Pagal poreikį, žinoma, žiūrovų skaičius gali būti ribojamas ir panašiai, laikantis vyriausybės nurodymų, tačiau vis tiek švęsti mes galėsime. Alytaus miesto gimtadienio programoje apie 40 įvairių renginių, kurie vyks 6 miesto vietose, daugiausia jaunimo parke. Bus įvairios, na, įvairūs renginiai ir jaunimo parke, ir čia ant šio Baltosios Rožės tilto, tai yra mūsų Alytaus reprezentacinė vieta, mūsų grožis, pasididžiavimas, nuo kitos erdvėse ir miesto sode, ir didžioji dailidėj, ir Rotušės aikštėje, na, taip pat netruks įvairių renginių tiek patiems mažiausiems, tiek jaunimui, tiek ir seniorams. Kaip atrodys Rotušės aikštė per miesto gimtadienį? Na, paprastai žmonės pripratė, jog tenais vyksta pagrindinis veiksmas, šiais metais bus kitaip. Taip, tai Rotušės aikštėje ten taip pat bus meninė instaliacija Laikas vienyje, tačiau apie tai sužinosite, truputėlį palaikysime intrigą. Na, o kaip minėjau, kadangi miesto šventė išdalinta į keletą vietų, tai tokios koncentracijos ir susitelkimo būtent Rotušės aikštėje nebus, kadangi, na, idėja, mintis miesto dienų yra tokia, kad žmonės, na, visgi nesibūriuotų, kadangi tai dar yra negalima daryti, kad pasiskirstytų po tas erdvės, radę jiems maloniausią renginį, na, kad galėtų apsilankyti kitose miesto vietose, ne tik Rotušės aikštėje. Šventinių apdovanojimų ceremonija, kurioje bus įteiktos garbės piliečio regalijos bei paskelbti kultūros premijų laureatai, vykstant Baltosios Rožės tilto. Tiesa, ceremonija dėl ribojamo žiūrovų skaičiaus stebėti galės 300 žmonių. Kaip įžanga į Lietuvą kultūros sostinė, įžanginis renginys, na, oficialioji dalis ir įteikimų, na, apdovanojimų ceremonija vyks čia ant šio tilto šeštadienį 17 valandą. Ribojimas yra toksai, kad, na, čia bus, ant tilto bus pastatytos kėdės apie 300 ir dalyvių skaičius, na, kviečiame iš tikrųjų ateiti truputėlį anksčiau, nes tas ribojimas ir bus, kol užteks sėdimų vietų. Tai iš tikrųjų, na, prašau supratingumo ir tikrai stovinčių, kaip ir matote, ant tilto nelabai būtų ir galimybė tiems stovintiems žiūrovams. Tai bus sudėliota taip, kad, na, kiek yra sėdimų vietų, tiek ir turėsime žiūrovų. Kalbant apie kitus renginius, bus ribojamas irgi žmonių skaičius, kaip tai vyks? Priklausomai nuo renginio, iš tikrųjų, jeigu ekskursijose, na, nes kadangi yra nemokamų renginių visa eilė nemaža, tai priklausomai vėlgi individualiai, jeigu tai ekskursija, na, tai iki 25 lankytojų ir panašiai, tai jeigu tai yra atvira erdvė, tai tas ribojimas yra lankstesnis, jeigu tai yra kažkur tai viduje, tai žinoma, reikalavimai yra truputėlį griežtesni. Alytaus miesto gimtadienio šventę kartu su savivaldybe organizuojančio Alytaus kultūros centro direktorė Indrė Mikelionytė Pranculevičienė, paklausta apie vėlaus vakaro šventinę programą, teigė, jog šiais metais didelio koncerto su garsiomis žvaigždėmis nebus.
Puikiai suprantu, kad daugelis paėmęs programą ir pradeda skaityti ją nuo vakarinio koncerto, nes visi tikrai tikisi didelių žvaigždžių, labiausiai žinomų Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje. Tai iš tikrųjų norėčiau paprašyti visų truputėlį šiemet galvoti per kitą prizmę. Nes mes tikrai gyvenam tokioje situacijoje, kokioje gyvenam, nieko nepakeisim, turime epidemiologinę situaciją tokią, kokį šiandien vyrauja šalyje. Ir jau pirminėme svarstyme buvo nuspręsta, jog mes didelių koncertų su didelėmis garsiomis žvaigždėmis tikrai nedarysime vien dėl to, jog tai iš tikrųjų sutrauktų tikrai begalę žmonių. Mes labai suprantam, kad jūs visi esate pasilgę tokių koncertų, bet dėja, dėl saugumo sumetimų mes to tikrai negalim daryti, nes tikrai tada neužtikrinsim nei 2000 žiūrovų dalyvavimo, nei 10 greičiausiai. Tai už tai ir nuspręsta buvo jaunimo parką vis dėlto patikėti jaunimui ir vaikams, o vakariniai dalyje jaunimui tai ir su velvetais, ir su sunkiosios muzikos grupe. Na, o miesto soda, kuris turi savo aurą, tikėti vyresniems žmonėms, na, kalbu tikrai ne apie seniorus, nes kaip kas jau čia komentuoja, kad tik seniorų naktišokiai tikrai ne. Tie naktišokiai bus ganėtinai platesni, pradedant Alytaus Dixielandu, Oleiniku, Egidijumi Sipavičiumi, tiesa ir Lietuvos balsas seniorai dalyviais. Tai aš manau, kad kiekvienas mes susirasim dalelę tą, kuri mums patiems yra įdomi. Na, o kas mėgsta šokius, tikrai 22:30 galite drąsiai apsilankyti Rotušės aikštėje. Džiaugiamės, jog Alytaus miesto teatras drauge šią gražią dieną dovanos iš tikrųjų išskirtinį renginį. Tai ačiū jiems. Na, ir aš manau, kad kiekvienas mūsų susiras, ką pamatyti, ką išgirsti ir ką paklausyti. Bet vertinkim turbūt šventę ne per tą prizmę, koks atlikėjas atvažiuoja, o per tą prizmę, kur aš galiu apsilankyti, ką aš galiu nuveikti ir ką aš galiu pamatyti. Kad, nes tų renginių mes iš ties turėsim labai daug, jų bus daugiau negu 40. Tai aš manau, kad kiekvienas iš mūsų išsirinks, o tuos didelius koncertus, apie kuriuos svajojam, pasilikim truputėlį vėlesniam laikui. Ir nesvarbu, kurioje erdvėje per miesto gimtadienį būsite jūs. Visose 21 valandą galėsite sugiedoti Alytaus himną. Himnas bus giedamas visose tuo metu renginiuose ir visose vietose, pradedant jaunimo parku miesto sodu, na, o didysis akcentas, žinoma, yra Rotušės aikštė. Ir giedamas himnas bus ne tik tai tiesiog stovime ir giedame, bet su Alytaus chorais, tai labai tikiu, kad miestelėnai atras vietą sau, kur ateiti ir draugiai iš tikrųjų pagiedoti tą himną, ar Rotušės aikštėje, ar jaunimo parke, ar miesto sode. Šių metų tema tai yra laikas vienyje, tačiau tai susiję su iš tikrųjų tiltais, o tiltai tai yra Lietuvos kultūros sostinės kitais metais būsenčios tema. Ir žinoma, ir tie tiltai mus jungia ir vienyje, tai jie simboliškai, na, mes ir simboliškai vieną veiklą turėsime ant šio gražaus tilto, tačiau laikas vienyje, tai reiškia, kad mes, na, kur mes bebūtume, mes vis tiek esame vienijami. Ir, na, tos vienybės mes sulauksime ir per miesto dienas kartu giedodami ir Alytaus himną, visų mūsų mylimą Alytaus himną, kurį giedosime tuo pačiu metu 21 valandą keliose vietose. Taigi mūsų vienys ne tik laikas, bet ir vieta. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.